Пощищу щищолика и РВСИДАР мега. Sveiki, šis rytas labai gražus, iš pačio ryto važiuoju į treniruotę, į sporto salę, pasitreniruojam, pavalgom ir tada labai šiandien daug visokiausių reikalų. Vis dėlto susitarėm su tuo objektu, kur reikia pabaigti su vonia ir virtuvė, pabaigti su balkonu, visokiausios darbus, sumontuoti plytelės, sumontuosim plintusus ir... Dienos bėgiai yra susitikimas, o daugiau pasižiūrėsim, kokia bus šiandien diena labai įdomu. Taip, rytinį treniruotį baig pakrautas visai dienai ir šiandien laukia labai daug reikalų. Kaip matot, jau visi žmonės lekia į darbą, o aš važiuoju pusryčiauti, o... Tada važiuojam pasirašytą sutartys, pasiimim naują darbą, tvarkysim vonę ir tualetą, pabaiginėsim tą būtą. Sakovė sutiko bendradarbiauti su mumis, paimsim raktus, pasiimsim pinigus. Tada yra susitikimas su žmogu, nes dėl pačių medžiagų. Ir žodžiu, labai pakrauta visą dieną. Dabar važiuoju pusryčiauti, prasidedam naują dieną. O laukia, kaip matėt, labai įdomi atmosfera. Ir diena žada būti įdomi. Taip, mes dabar esam Ermitaže, jau nupirkom kažką tai. Štai tiek dabar tų įrankių, tų medžiagų. Ir buvo labai gera kaina šitų maišų, tai nupirkom daugiau. Aišku, čia 60 litrų ir 120. Mums reikia ir tų, ir tų. Bet buvo labai gera kaina, ten po 4 eurus, man atrodo. Dar labai nedaug liko šitų klijų, bet reikės nuvažiuoti į parduotuvę. Turbūt nuvažiuosim į Valkor, nes čia labai šalia, nes yra parduotuvė, kur reikia važiuoti į šiaurės miestelį, bet žinokit, laiko nėra. Dabar jau be 15.12, o mano susitikimas su žmogum 12.30. Reikia viską užvežti greitai į objektą ir važiuojam. Tai žodžiu, važiuosim į susitikimą. Apie susitikimą viską pakalbėsim vėliau. Jupana. Aš nelabai spėjau, žiūrėkit, 12 valandą, o susitikimas 12.30. Vos, vos, vat, iškraunam ir važiuoja pas žmogų. Kiek visko žiūrėjau. Ir pjaustiklį, ir rodbanką. Visko, visko. Mes kaip čigonai, va, su maišais, su pjūklu, su pjaustiklė, visokiausių špatelių, reikučių. Visko turim. Šiandien labai geras oras, gal reikėjo padaryti poilsio dieną, o nevažinė čia ir užsiimti darbo reikalais. Dabar važiuoju tą susitikimą, pasidalinsiu, koks čia per susitikimas. Žmogum, kuris užsiima pardavimu, parduoda medžiagas ir bandysim pakalbėti. Net nežinau, apie ką kalbėsim, apie ką šnekėsim, ar apie nuolaidą, ar kažkokį papildomą darbą, arba apie reklamą. Net neturiu net mažiausio supratimo, bet paskui, kai pakalbėsim, viską papasakosiu ir pasidalinsiu. Taip, padarykime vieną žingsnį atgal ir pasižiūrėkim, nuo ko viskas prasidėjo. Mes esam šitam objekte, kur reikėjo pasitvarkyti vonę su tualetu. Ir bendrai čia dabar būtos išdažytos, mes apie jį jau kalbėjom. Buvo ankstesnis video, bus nuoroda. Čia kažkur tai apačioje, pasižiūrėkit, jeigu kam įdomu ten, aš kleivau virtuviai plytelės. Dabar apie virtuvį nieko nekalbėsim, pagrindinis darbas, tai mums reikia užbaigti vonę, tualetą su visais plintusais, dauginti šitą sieną, nes bus iš gipso kartono, uždengti šios durys. Dar projekto nėra ir gal reikės mums patiems kažką tai mąstyti, galvoti. Kas čia padaryta buvo blogai? Didžiausia klaida meistrų, kad jie nežino darbų eigą, koks darbas po kurio eina. Ir tai iškart akivaizdžiai matosi, kai mes užeinam į būtą, pilnai išdažytos sienos, o tualetas į vonę ir santechnika net nebuvo pradėta tvarkyti. Einam žiūrėti. Va, užeinam į vonę,
Dabar santechnikas jau atliko savo darbą, buvo labai prikrauto daug šiukšlių, irgi darbuotojai dirbo ir čia viskas sandėliavo. Tai, žinokit, reikėjo irgi patvarkyti su šiukšlim, bet sakovė pati viską susitvarkė, viską išvežė. Bet mums dabar užduotis reikia viską išsiurbti, kad būtų, nu, grinai būtų labai viskas švaru. Ir užtaisyti šios vamžius, nes santechnikas, pasižiūrėkit, kaip gražiai viską sutvarkė. Čia šitoje vietoje yra tinkas ir, žinokit, ne šiaip savo, nes kažkaip šita kabina labai blogai sumontuota ir viskas, visos sienos bėlė kaip. Tai bandysim kuo tvarkingiau atlikti šitą darbą, kad kuo mažiau būtų dulkių, nes koridorius ir visas būtos išdažytos. Štai šitos durys į virtuvę. Aš galvoju, kad man reikės nupirkti tokią lipnę kaip juostą ir galima bus su užtrauktuku, galima būtų paprasčiausiai nuimti, susivinioti, čia vaikščioti, o kai bus dulkės arba nu, tokį purvinesnį darbą darysim, tai vėl viską užsandarinti. Taip pat ir iš šį kambarį, čia yra miegamasis. Rytoj arba poryt atvažiuoja lova ir aš galvoju, kad šiandien, jau pirmadienis, ir šiandien reikia susitvarkyti su visais plintusais šitam kambarį, kad rytoj galima būtų čia išdėstyti lovą. Šitam kambarį irgi yra pagrindinis darbas su plintusais, bet žiūrėkit, kaip žmonės įdomiai dirba. Visas dažymas padarytas, o čia, kur yra ta pakopa, laiptukas, net nepradėta daryti. Nu, iš vis, komiška situacija, taip? Su šviesa viską paskui pasižiūrėsim, praeisim po objektą, kai jeigu kur nors reikės sumontuoti šviestuvus, tai aišku ir sumontuosim. Bet čia toksai į pabaigą tokie darbai, kol kas tai net yra apie tokius dalykus, net negalvojam. Tik tai norėjau pasidalinti, kad gal prireiks daryti. Užeinam į balkoną. Čia toksai mažas balkonas, nežinau, apie vieną kvadratinį metrą, gal trupučiuką daugiau. Ką planuojam daryti? Lubas, paglaistom, pasidarysim glaistimą, išdažysim. O sienos, aš taip galvoju, kad šitą sieną suformuosim iš gipso kartono, dauginsim, visą kitą ištinkuosim, kažkokį struktūrinį tokį tinką pasidarysim. Viską išdažysim, grindis, uždėsim lagės, turbūt lagės, aš dar irgi nežinau, o gal uždėsim putplastį ir išbetonuosim grindis ant viršaus plytelės. Dar pasiderinsim, net nežinau, galima ir taip, ir taip. O dabar apeisim būtą ir pasižiūrėsim, gal yra kokių niuansų, gal kažkur tai kampukas nudaužytas, gal kažkur tai medinį staktą, nes jau yra tokių vietų, mes jau pamatėm ir norėtųsi, aišku, pasifilmuoti, kad paskui nekiltų kažkokių tai ginčių su užsakovu, kad arba užsakovas prieš tai padarė, arba darbuotojai, kurie čia buvo, nes daug žmonių dirbo šitam objekte. Buvo baldininkai, montavo baldus, montavo virtuvį ir bet kas čia pastovė šitam bute, vaikštavo pirmin atgal ir kiekvienas galėjo arba tos durys sudraskyti, arba kažkokią staktą, arba apvadą. Ir, aišku, norėtųsi viską nufilmuoti, kad paskui neturėti kažkokių tai rūpišių. Dabar tualetas, irgi labai maža patalpa, viskas labai paprasta, turim rėmą, reikia viską apsiūti gips kartonu. Šitie skaitikliai, čia bus šitoje vietoje spinta ir viskas pasislėp. Tai mes nematysim ne šitų vamžių, ne šitų skaitliukų. Visur klijuosim plytelės ir kažkokia dalis, paskui jau parodysiu, vėl dažysim. Kad jūs nepapultumėt į tokią situaciją, užėkite verčiau, yra lubos išdažytos. Kam čia dažyta lubos, kad pasiimti daugiau pinigų ar kam? Nes dabar mes turim užklijuoti plytelės, tada glaistom sieną ir mums trūksta ten sitelio. Nes su tarpeliu irgi negalim nu, šiaip nežinau, gal čia ir įmanoma su tarpeliu, bet ne visur šitoj vat pusėje kažkur tai įmanoma. Iš tos pusės nėra galimybės padaryti su tarpeliu. Bet visur darysim be tarpelio ir uždėsim fasadinį sitelį, kad nebūtų kažkokių tai trūkimų. Ir dažysim. Ir lubos, žinokit, veltui padarytas darbas, nes dabar reikia nuimti šviestuvus, dėti fasadinį sitelį ant to pačio rodbonto arba su uniflotu, arba kaip jūs ten mėgstat jo su uniflotu arba figenfiuleriu ir vėl viską glaistyti iš naujo. Tai dar kartą pasidarysim dvigubą darbą. Tai va, tokie reikalai. Kaip jums nepapulti į tokius remontus? Pas mane tik tai vienas patarimas. Jūs iš karto prašykit žmonių, kad jie išsamiai parašytų sąmatą, kad kokie darbai nusimato, už kokius darbus jie gauna pinigus ir už kokius darbus jūs mokat.
Jeigu yra kažkokių tai darbų, už kurios jie sako, nereikia mokėti, tai žinokit, čia nu, kažkokia fantastika, nes visi mes norim uždirbti ir kaip ir turim uždirbti pinigus ir kiekvienas darbas kainuoja. O jeigu žmogus dirba be pinigų, nu, tai irgi kažkaip nelogiška. Ne? Mesgi negalim ta prasme, eiti į parduotuvį ir uždyką gauti maistą. Tai ir čia toks pat dalykas. Jeigu jūs nemokat, tai jums ir blogai padarys arba iš vis nepadarys tą darbą, kur nors pabėgs. Dabar norėčiau patarti jums, kaipgi apsidrausti ir suprasti, kad meistras yra geras ar ne. Kiekvienas geras meistras, jisai visada pasidalins savo darbais. Arba parodys kažkokių tai nuotraukų. Arba iš pažįstumų jūs sužinojat, kad šitas meistras gerai padarė visus darbus ir niekur nepabėgo ir visus darbus atliko iki galo. Iš pačios išvaizdos, aišku, labai sunkiai spręsti apie meistrą. Iš jo aprangos irgi kažkaip gali meistras būti ir su kroksais ir labai super atlikti savo darbą. Tai, žinokit, čia net negaliu jums nieko patarti. Bet iš kitos pusės visi galvoja, kad su gerais įrankiais, gerai apsirengęs žmogus ir gali suteikti labai gerą paslaugą. Čia irgi netiesa, paprasčiausiai yra rinkoje įvairių variantų. Pats toksai paprasčiausias variantas, tai paprašyti meistro parodyti jo darbus, kaip jisai atliko ir kada tai buvo padaryta, ir paprasčiausiai nuvažiuoti pas užsakovą, paprašyti parodyti meistro darbą. Kažkaip va taip. Aišku, gal ne visi ten norės įleisti į savo būstą parodyti, kaip atliktas remontas, bet yra tokių objektų, kaip kažkokios tai parduotuvės, kažkokios patalpos žmogus padarė. Ir aš manau, kad jisai tikrai pasidalins, jeigu darbas buvo atliktas gerai ir tvarkingai. O į tokį būtą, kai mes užeinam ir matom, kad sienos išdažytos, o visas darbas dar laukia priekyje, kad turim purvinti visos sienos, tai tokio žmogaus reputacija, aišku, krenta. O aš galvoju, kad jau užteks kalbėti, einam daryti šitą projektą ir pasižiūrėsim, kaipgi bus pas mus galutinis rezultatas, kaipgi viskas atrodys, nes dabar viskas baisu. Einam daryti. Kas yra blogiausia, kad ne mes čia pradėjom tos darbus, o reikia užbaigti. Pasižiūrėkit, yra visokiausių tokių vat, niuansų. Per visą būtą, vat, ir su tom jau nieko nepadarysi, žinokit, kažką tai įrodyti, kad čia padarėm ne mes arba mes. Paprasčiausiai mes imam šitą darbą ir jau rodom, kad čia ne mūsų dalykas, bet jau viską tikrai nenufilmuosim. Paskui yra plintusai. Su plintusais irgi yra problema, nes jie vat, brokuota dalis. Kai kurie plintusai, aišku, viskas gerai, bet kai kurios, va, matosi. O štai čia tas dalykas, kur yra viršui pritvirtinti ant durų. Pasižiūrėkit, irgi kažkas tai sudaužyta. Ir man atrodo, kad per visą objektą čia, jeigu pereiti, labai daug bus visokiausių tokių vat, niuansų. Ir viską nufilmuoti paprasčiausiai, nu, neįmanoma. Tai jau kaip yra, taip yra. Jeigu yra kažkoks tai niuansas, nu, tai bus ir priduotas objektas su visais tais niuansais, taip sakysim. Štai, žiūrėkit, tai įmo durys irgi. Tai yra visur tokių niuansų, visur kažkai tai yra. Ir dabar matot ir kampuose irgi, kokie kampai, kaip viskas baisiai išdažyta. Štai dabar mažas kambarys ir šitą kampą reikia pasitvarkyti. Matot, koks kreivas. Visur praeinam ir štai. Šiandien noriu su jumis pasidalinti štai tokio dalyko, labai superinis daiktas. Čia yra tokios durys, zelofaninės durys ir su užtrauktuku. Mes galėsim paprasčiausiai atidaryti, suvinioti viską ir pastoviai vaikščioti. Jeigu mums reikia sandarumo ir kad dulkės nepatektų, mes paprasčiausiai uždarom ir viskas. O tuoj parodysiu, kaip visas tas dalykas montuojasi. Ir man labai patiko, žinokit, nieks nesumokėjo, čia jokia reklama, paprasčiausiai nuvažiavau į parduotuvę, nupirkau ir pats va naudosiu objektą.
Čia ne reklama. Jeigu nenorit, galit prasukti ir žiūrėti toliau. Štai komplekte yra tokia paprasta lipnia juosta. Aš, žinokit, išbandžiau ją ir turi labai daug klijų. Aš sakyčiau, kad nekokybiška. Mes galim sugadinti mūsų apvadus. Tai tam naudosim štai šitą lipnia juostą gero gamintojo. Kaip sumontuoti? Labai paprasta. Čia apačia. Išpjauta jau pagal mūsų išmatavimus. Šiaip tinka bet kokiam prajomui. Žinokit, galėjo būti iki šitos vietos, net gal dar ir daugiau. Štai padarom tokį kaip pagal mūsų standartą. Štai taip prilipdom, vat, viskas kaip ir lygiai, gerai, gražiai. Šonus užklijuojam irgi su šia lipnia juosta. Štai toksai dalykas pas mums gavosi, labai superinis, va, mes galim atidaryti. Ta vieta irgi gerai užklijuojam. O tą patalpą, kaip ir jūs žino, ten virtuvė, pilnai remontas padarytas, sienos išdažytos. Ir aš nenorėčiau, kad patektų dulkės. Dėl to mes statom tokios duris. Bet aišku, ir gal prireiks baldininkams dar užėti į tą patalpą ir kažką tai paremontuoti arba sumontuoti dar kažkokių tai baldų. Rankinėlių, aš nežinau, kas ten liko. Ar kokį gartraukį pajungti, tai visada galima taip suvinioti. Štai taip. Dabar leikiu į parduotuvę, nelabai geras toksai oras, bet noriu nupirkti gipskartoną ir visus profilius. Labai daug darbo ir žinokit, vat, sunkiausia imti į tokių objektų, kai vat, kažkas tai darė ir vat, pridaryta kažkokių tai nesąmonių. Blogiausia, kad balkonas net nepradėtas, o visas remontas būtiai padarytas. Jūs meistrai, ar jums galvoj negerai, kas taip atlieka tos darbus? Visų pirma, reikia nuo tų sunkiausių darbų pradėti. Yra balkonai, tai sutvarkom balkoną, paskui visą kambarį. Nu, čia tas pats irgi dalykas, kai jūs gyvenat bute ir reikia grinai tik balkonus sutvarkyti. Nu ir kaip tvarkyti tą balkoną. Visur dulkės, paskui visi rėkavė, oi, labai daug dulkių. Tai, o kaip be dulkių? Ir va, ta situacija kažkaip tai erzina, kad po tokių superinių darbuotojų paskui reikia vaikščioti ir perdaryti tokius balkonus. Taip, aš dabar užėjau ir metažą, nupirkau, ką aš nupirkau, makrofleksą nupirkau. Ir dabar važiuojam, kur įvažiuoju į pirkį, paimsim gipskartono ir profilio. Ir viską sunešim į objektą, 12.41 minutė, žinokit, jau pietų metas, o aš tik tai važiuoju pirkti gipskartoną. Čia buvo profilių yra, bet čia, kai jau važiuosim atgal, pasimsim. 2 metrų, 3 metrų. O kur jie yra? 2,60. Einu iš ko 2,60. O šitą knav 2,60 yra, bet reikia pavažiuoti toliau. Važiuojam toliau. Ir tada gal ir profilius pasimsim prie to pačio. O, kraunu. Ir dar vienas paskutinis gipso lapas. Tuoj po trupučiuką pavažiuosim ir paimsim profilius ten. Dabar buvo labai įdomi situacija, jokinga. Apsaugos darbuotojas taip paklausė, ar bagažinį ką nors turiu, sakau, nu tai žiūrėkit, viskas matosi. Sakau, bet yra. Ir gerai, kad aš prieš tai nuėjau į parduotuvę, išrašiau sąskaitą faktūrą, bet būna tokių variantų, kai aš nupirku šiandien medžiagos,
o su tom pačiom medžiagom įvažiuoju į tą parduotuvę. Bet kur įvažiuoju pirki, ten neparduoda, reikia užeiti į pačią parduotuvę. Nu, žodžiu, va taip labai sunkiai, ne, kažkaip gaunasi, bet gali kilti tokių problemų. Tai būtų gerai, kad apsaugos darbuotojas iškart, kai mes įvažiuojam, patikrintų, yra bagažinė ar ne. Jeigu yra kažkokių tai lipduko užlipdyti ant prekių, kad paskui nebūtų tokių problemų. Nes dabar jisai stovėjo ir net nežinojo, ką pasakyti. Nes aš irgi sužaidžiau, kad neturiu sąskaitos faktūros, o ką darysim. Įrodyti, tai jisai niekaip neįrodys, kad aš pasiėmėjau iš parduotuvės. Tai būkit gudrisni ir su medžiagom, arba jeigu kažką tai nupirkot, neįvažiuokit ten. Kol situacija nepasikeis. Nes būtų gerai, kai mes įvažiuotume ten, iškart patikrintų, turim bagažinį, neturim, uždeda lipduką, o jie net neateina. Nu tai mažai tų mašinų, ne, ir ko aš ten eisiu? Šalta dabar laukia. Nupirkau viską, ką matėt, gipso kartoną, visus profilius, tvirtinimo tos krokodilus. Lėkiu į objektą viską iškrauti. Dabar ant laikrodžio 13 val. 11 minučių viską iškrauti ir nuvažiuoti pavalgyti. Nespėjau, žinokit, net persirinkti. Man atrodo, reikia taip pasidaryti. Iškart iš lovos, kai keliuose, ne, iškart užsidėti darbinius rūbus ir visą dieną iki pačio vakaro. Kol, o eini miegoti, aišku, į dušą nubėgi, ten apsirengti pižamą ir viskas miegoti eiti. Va tokie linksmi šiandien reikalai. Važiuoju į darbą, viską tempsim dabar į 8 aukštą. Taip, dabar užnešim visą gipso kartoną po 2:30 ir aš noriu pietauti, noriu kažką tai suvalgyti. Tai dabar važiuosiu, nežinau, po kelių yra gal kokį kebabą suvalgyti, nesivaizduoju. O namie turiu gerą tokį sultinį padarytą ant kaulų. Tai galvoju, pasimsiu kebabą ir užlėksiu namo, greitai pavalgysiu. Visam reikalui turiu pusę valandos. Ką padariau užsakymą, turiu 70 numerį. 70. Čia?